Matome, fightas vyksta tarp nusikaltėlių. Ką tu, vidury miesto centre, blės, negaliu patikėti. O? Policija, vapšė nedirba, policija, visi sukrytė, visi numirė. Ištvacinti, blės. O, helikopteris kariuomenės atskrenda, blės. O, blės, jūs pažiūrėkit, krito vienas. Minus du, blės. Minus trys. Ir... Minus keturi, blėts, bravo, kiek daug lavonų, blėts, kiek daug lavonų, kaip man patinka stebėti lavonų. Minus penki, žiūrėk. Aik tu nahui, vot eto prikol. Lapai, kaip lavai, oi, lapai. Kaip lapai, žvarai. Žiūrėk, ir pareigūnai atbėga. Kaip matome, pasiduoda pareigūnai, kas čia vyksta tam mieste, pareigūnai, kodėl jūs nedirbat, kodėl nedirbat? Šaudys nuskaltėlį, o taip pat. Vidury miesto centro, blėts, gordinė žiniasklaida, praneša piliečiam neįlysti į gatves, nes vyksta, blėts, kažkokių mafiozų, blėts, gengų karai. Gal čia vyksta neplanuoti dalykai dabar jau, žinai? Ja, dabar čia neplanuoti, man atrodo. Man irgi panavus. Nu dabar, tai čia vyksta, blėts, nukelinėjimai. Nes nukelinėjimai, man atrodo, nebuvo lėsini. Vo, blėts, vo. Nu va, ir šitas bus nugoblintas.